Sveiki, gerbėmiai, ir vėl sekmadienio vakaras, ir vėl mes su Agne Širinskiene aptarinėjame visus užkulisius, kaip visada. Kažkas tai pastovau šitam keistame gyvenime turi būti. Va, aš norėčiau jūsų iš karto paprašyti, toksai kreipimasis keistas, į tuos, kurie žiūri šitą laidą ne per YouTube'ą, o tie, kurie žiūri per Initą, per kabelinius televizijas, aš tiesiog noriu jūs informuoti, jeigu jūs pasimsit savo telefoną arba kompiuterį, įsijungsit YouTube'ą, įvesit OpTV, rasite mus ten, mūsų kanalą, ir užsiprenumeruosite, tai jums priklausys dar ir balsavimai, ir visokios kitos pramogos, ir aišku, visos naujienos daugybė per dieną premjerų, kurios čia vyksta. Taigi, pamėginkite pasižiūrėti ir rasti mus ir ten. O tie, kurie žiūrėjo YouTube, tai kviečiu iš tikrųjų ir prenumeruoti, jeigu dar to nepadarėte, ir tą laiką paspausti arba patiktuką ir komentuoti be abejo ir dalintis visur, kur jūs tik tai galite šito eteriu. Nes jisai pažadu bus tikrai įdomus. Miela Agne, aš norėčiau pradėti nu klausimas ne į temą, ne apie rinkimus, bet apie rožės. Rožės pasižydė. Begėdiškai. Taip, ir anksčiau šiemą. Klausykit, aš čia va tokį, ai, va apie gėlės pasakė, tai dar atidėsiu tą klausimą, nuo kurio pradėjau. Pas jūs bijūnai žydė? Žydė. Stipriai? Žydė. Bet visi žydė ar ne? Nes aš, pavyzdžiui, pas mane nužydėjo tie raudonieji, tie ankstyvieji, o visi kiti dar nepradėjo žydė. Ne, pas mane visi kiti jau. Visi kiti. Jau ta stadija, kur visi kiti. Visi kiti. Nes aš užpuoliau, žinote, Šimonytę, kuri iš karto po rinkimų susidėjo visus krūvą bijūnų ir sakiau, nu palaukit, Vilniuje dar visa tai nežydė. Kieno bijūnai. Tikrai neširinskinės. Neširinskinės. Tai va, tai dabar tas klausimas, nuo kurio norėjau pradėti. Prieš gerą savaitę Austėja Landsbergienė per Lietuvos radiją pranešė visokių dalykų apie savo šeimą. Apie, kaip nesiskiria. Taip, ir kad nesiskiria. Ir greta viso to, jinai pranešė tokią naujieną, kad jos tas jau sūnus, kuris buvo eksponuotas kaip tarnaujantis tėviniai, iš tiesų dabar ruošiasi doktorantūrai kažkur tai užsieniuose, nes jau vietiniai universitetai tikrai tokio genijaus nepaveš. O sūnus studentai, kokias profesijas pasirinkė? Oi, mūsų pirmasis sūnus, tai vat kaip tik už kelių dienų jau įteiks jam Imperial College Londone diplomą. Ir kaip tik prisiminiau visai neseniai, kad kai jam buvo 7 metai ir mes vaikščiojom Briuselyje ir kalbėjom apie tai, kad na, Gento universitetas yra geras universitetas, jis sakė, kad na, aš tai tikrai mokysiuosi geriausiose pasaulio universitetuose. Ir iš tiesų Imperial yra Europoje, man atrodo, jisai yra trečias. Na, bet baigė matematiką. Matematika. Tai matematikos magistrą baigė. Ir dabar tai, aišku, jau atlieka savanorišką karinę tarnybą. Galvoja, ką veiks toliau, nes yra minčių ir apie disertacijos rašymą. Bet Lietuvoje galvoja ar ne? Ne. Ne Lietuvoje, galvoja toliau kažkur irgi, na, jis toks irgi nori labai į tuos labai labai geras universitetus. Jūs ir paraleliai vėl ėjo tie visi pranešimai Gabrieliaus Landsbergio, kaip mes čia eisim į karą su, nu, aišku, su kitų žmonių sūnais. Ir nieko, ir niekas į tai nereaguoja. Vat kodėl va tokius dalykus, kodėl suvalgo ta publika tokius? Tai matyt suvalgo, bet aš tai nesistebiu, kad stengiasi išsiųsti kur nors toli, nes matyt toks genijus, kurį baisu parodyti Lietuvoje, aš nenustepčiau, kad gali būti ir taip. Nes Lietuvoje jo bet koks žingsnis, bet koks neparašymas, nepadarimas, jisai natūraliai bus stebimas. Taip. Ir tarp konservatorių yra nemažai, kuriem nepavyko apsiginti doktorato. Tas pats meras Benkunskas, nu, dėja, bet pas mūsų universitete to nesugebėjo padaryti. Tai matyti tiesiog bandant išrengti tos gėdos, vaikas yra išsiunčiamas ir viskas, o ten kaip vyks, toli niekas nežino, niekas nesidomi. Tai čia greičiausiai tokia yra strategija, negana to, be abejo, kad kur nors Amerikoje ar dar kur nors saugiau yra. Tai pripažinkim ir tą, kad matytam tikras pabėgimas nuo tėvelio karų.
Nu, ne visi bėga, nes aš, pavyzdžiui, Naglis Puteikis praėjusi transliaciją tiesioginį čia pranešė tokia sensacinga. Man buvo keista. Pasirodo, ir socdemai savo vaikus taiso į politiką. Pasirodo, Vilniaus taryba yra Olekutis. Yra, ir toks pats vardas, man atrodo, to Olekučio. Taip, Jozas Olekutis. Neįmanoma atsirinkti. Labai, labai įdomu. Tokios tradicijos, tradicinėse partijose, tradiciniai dalykai. Nu, bus dinastijos, matyt. Taip, o kur tos vaikus dėti, kita vertus. Ne? Tik tai politika. Jokingas buvo toks įvertinimas Gabrieliaus Landsbergio po tų jau rekordiškai praloštų rinkimų. Tokio, liktai mes tokio santykio dar neturėjom balsų, kad būtų 75 prieš 25. Gerai, kažkas juokavo, kad Šimonytė pralaimėjo net pati sau, nes jis surinko mažiau balsų, negu kad pirmame turė. Nors teoriškai turėjo prisidėti Laisvės partijos balsai mažų mažiausiai. Taip, bet nieko to neįvyko. Tai va, susirinko visa ta taryba, jie ten keistais veidais vieni kitų žiūrėjo ir pranešė, kad rezultatas yra sėkmingas. Va, 74 prieš 25 yra, 24 yra sėkmė. Tai kas būtų jų atveju nesėkmė? Greičiausiai minus 5 kokie ir minus 6. aš taip... bet Rūta, man šitie rinkimai, aš stebėjau rinkimų naktį ir šypsaną kėlė, kaip visi laimėjo, nes ir regionų partija paskelbė, kad laimėjo, ir socialdemokratai paskelbė, kad ir laimėjo. Paskui po paros atsibūdo Karbauskis, kad jis tai laimėjo. Šimonytė irgi jaučiasi laimėjusi. Tai labai gerai, vienas žmogus beje Facebook'e parašė, neatsimenu pavardės, kad Nausėda užėmė nuo galo antrą vietą. O Šimonytė užėmė paskutį antrąją pergalingą. Tai iš tikrųjų labai, labai juokingas visas tas reikalas. Dabar artėja jau savaitę, beliko iki Europos parlamento rinkimų, kadangi mudvi ne prie ko, tai mes galime apie jos gerokai pasišnekėti. Žiūrėkit, dabar man tai yra keista, jūs paminėjot Karbauskį. Karbauskis pasiaukojo rinkimuose labiau. Ta prasme, partija paaukojo savo sąrašo lyderį, šiaip gerą žmogų, Aurelijų Verygą, vardan Igno Vėgėlės. Igno Vėgėlės prieš šituos rinkimus, kurie yra labai svarbus, o gal nesvarbus, jūs pasakysite, ar svarbus, nesvarbus, jo nėra. Jisai ne, visiška tyla ir nei už vieną sąrašą nepasisakyti. Gal dar atsibus, bet matyt, kada prižaidė daugelių sąrašų juos paremti. O kam jisai prižadėjęs? Iš to, kas girdisi politikoje, tai ir Zuokui buvo pažadėta paremti, ir Dagui buvo pažadėta paremti, ir valstiečiams, beje, kalbama, pažadėta paremti, taigi tu pažaidi labai daug kam paremti. Paskui matyt, kai reikia pildyti tuos pažadus, yra tikrai nelengva tą padaryti, nes, nu, kaip dabar atrodytų, trys partijos remiamos tai ne vienodai, bet iš tikrųjų valstiečiai tai šiuo atveju prarado daugiausiai. Taip, nes jie surinko, investavo. Pašalinė Veryga, aš jau nekalbu apie tai, kad, nu, kolegos atžvilgių buvo negražiai pasielgta. Pašalinė Veryga, jie neteko mėnesio nemokamo rinkimų reklamos, kas būtų buvę neišvengiamai. Dabar jie iš tikrųjų negauna ir tos papildomos reklamos iš Vėgėlės pusės, kas būtų labai nuosaiku. Dabar, tarkime, kandidatui buvusiam važinėti kartu su valstiečiais ir rajonuose kažkur, na, agituoti, tai padėkojant už tą paramą, ne, kuri buvo duota. Tik galų galia pasimokant šiek tiek ir politiką. Tai čia kas be ko, tai tas tikrai labai paradoksaliai atrodo ir aš nemanau, kad ir patiems valstiečiams viduje tas labai simpatiška arba labai tikėta, nes matyt vis tiek, kada tariamasi yra dėl tokios pagalbos, nu, tikimasi kažkokį atsakomą į veiksmą iš kandidato gauti, ko iš tikrųjų nėra. O partijoms, kad ir kaip mes vertintumėm, tie rinkimai yra svarbus. Jie tam tikras signalas yra prieš Seimo rinkimus, aišku, to sutapatinti vienas prie vieno negali, nes
vis tiek rinkimų mažesnis bus aktyvumas, tai tas mažesnis aktyvumas iškreips duomenį Žemaitaičio, nėra vėlgi Žemaitaičio partijos nebuvimas, kažkiek tos duomenys kreips, tai na, nėra vienas prie vieno, kur gali ekstrapoliuoti pasiemę šituos rinkimus į Seimo rinkimus, bet tam tikras signalas, kaip yra su reitingais, ko galima tikėtis, tai partija be abejo, kad Europos parlamento rinkimus visą laik vertina kiekvieną. Tai mes grįžime prie tų Europos parlamento rinkimų, bet dar vienas po kito tokios naujienos, kurių mes likome neaptarusios. Tai yra vienas dalykas, jau teisėsaugos dalyvavimas, galima pasakyti, klausimų ratą, ne? Nes Vičiūnų grupė pasiekė kaltinimai dėl įtarimai dėl sankcijų pažeidimo. Ir keturiems ten, ten pareikšti įtarimai ir va, kaip šitas paveiks, ar čia galima lyginti su Jonavos mero byla, kur ten vargiai, nes Vičiūnų grupė nedalyvauja Europos parlamento rinkimuose ir Matijošaitis, ne. Niekas, tai šiuo atveju matyt, kol dar bus savivaldos rinkimai, tai na, turėtų praeiti visos instancijos, nes iki savivaldos rinkimų dar labai daug vandens nutekės. Tai, kas įvyko su socialdemokratais, tai akivaizdu, kad rinkimus, jų rezultatus, tai 100% veiks, nes vien jau dėl to ne tai, kad partija išleifas užsideda, bet dėl to, kad partija neteko žmogaus, kurį labai netsargiai vardino premjeru. Ir aš taip įtariu, kad tas įvardinimas premjeru iš tikrųjų ir lėmė tokią čekutinę baigti, kuri ištiko būtent dabar, ne anksčiau, ne vėliau, bet būtent tuo momentu, kada partijai reikia parodyti savo kandidatą, ne, į premjerus. O užuot matę kandidatą į premjerus, matome dabar tokią košę su Blinkevičiūtė, kuri niekaip negali apsispręsti, kuri beje paskutiniuose debatuose Lukiškių kalėjime pasakė, kad jinai neatsisakytų Europos parlamento mandato, nes ten visi Europos parlamentarai kandidatai buvo paklausti, ar jūs atsisakytume dėl Seimo rinkimų, ir jinai iškėlė lentelę kaip ir kiti ne, tai jinai yra keblioje padėtyje, nes yra prezidento raginimai, yra Europos parlamento rinkimai, kur negali pasakyti, kad aš išeisiu, jeigu reikės, nes akivaizdu, kad rinkėjus atbaidysi, tai ta košė makalošė, kurią įsivėlė šiuo metu socialdemokratų partija, iš tikrųjų iš dalies yra sąlygota ne tik tų lyderio bado, bet tas lyderio badas atsirado dėl to, kad pagrindinis lyderis tiesiog, na, tapo tokiu toksišku, kad rinkimuose negali dalyvauti. Ojojoj, dar mes grįšime prie tos socialdemokratų, nes ir mūsų bendruomenės kambaryje, beveik šiandien, kai mes rašinėjom, žmonės ir mūsų žiūrovai balsuoja, kaip pasielgs, ar apgaus Blinkevičiūtė Nausėdą. Ir didžioji dalis mano, kad vis dėlto apgaus. Ir tik tai nedidelė dalis, netoli 10 sako, nu jeigu jau socialdemokratai laimės rinkimus, tai jinai vis dėlto grįš iš Europos parlamento vadovauti vienu žodžiu vyriausybei. Manyčiau, kad Blinkevičiūtė skaičiuoja kitus rinkimus, jinai skaičiuoja kitus prezidento rinkimus. Va. Ir ten vienas žiūrovas būtent taip ir parašė. Na, dabar net neatsimenu, kaip jo vardas, bet jisai va taip ir parašė, kam jie įlysti, kam jie mušti savo reitingą, jeigu galima imti. Ir čia partija iš esmės yra vienintelis šansas pakartoti Brazausko situaciją, taip, turėti savo premjerą. Taip. Tai yra tyliai kažkaip dantis sukandus iškentėti ir paskui tiesiog startuoti rinkimuose. Ai, pradėjau apie tos atdemus, nes labai vis tiek, tada prateskime šitoj vietoj. Žiūrėkit, ten man akysio stovė tą naktis, kai prezidentas laukė jau tų rezultatų ir prieš aš galvau, kas ten pasisėdi ir sėdi ir sėdi. O ten Vytenis Povilas Andriukaitis, nepakeldamas. Na, ten Rūta iš viso toks bebrino suvažiavimas buvo. Aha. Tam tikrą prasme. Taip. Yra sėdėjai socialdemokratai, kurie socialdemokratų jau pabėgė, yra regionų partijoje. Taip. Ir kažkur visi atėjo tą saulutę pasišildyti. Ar tas saulutė šildymasis Nausėdai duoda kažkokį pliusą, greičiausiai jau nelabai, bet
aš suprantu tą politikų norą pasišildyti. Tai kokia pergalė. Ir tas atrodė tikrai taip, na, nuotaikingai, sakyčiau, bent jau man stebėti. Bet žiūrėkit, žinant, jūs susidūrus esat su Vyteniu Povilu Andriukaičiu veiksme, tai yra labai energingas žmogus, hiperaktyvus žmogus. Jisai, aš jį žiūrėjau ten prie to stalo, galvojau, taigi čia žmogus, kuris nori būti premjeru. Ir seniai nori. Ir ne tai, kad nori premjerų, negana to prezidento ir jo pažiūros radikalai skiriasi. Taip. Jisai tikras yra socialdemokratas, toks pakomunistuojantis, kuriam požiūris į partnerystę yra aiškus, tie visi vertybiniai dalykai yra radikaliai priešingi Nausėdai. Ir kai matai, jie būdų už vieno stalo ir jisai sėdi ir pritariamai visur linkščioje, ką prezidentas pasakytų, tai tikrai labai įdomiai atrodo. Įdomiai atrodo ir čia gali būti kaip, bet tai čia gali būti vienas iš tų jau, nes jisai nesikėlė nuo to stalo, jisai ten prasėdėjo tai gali visą naktį. Tai vienas iš gelbėjimo ratų, aš abejoju, nors greičiausiai Šakalė nelabai norėtų būti premjerė, kad ją kas nors nominuos, bet iš tikrųjų matyt visi politikai skaičiuoja, supranta, kad Blinkevičiūtė greičiausiai vis dėlto to šiltos ir saugios vietos neatsisakys ir tada natūralu, kad partijos viduje prasideda skaičiavimas, o kas kitas, tai žinant Palusko nesėkmes, tai taip. Tų variantų yra Budbergytė, yra Andriukaitis, yra Olekas, kurie galbūt dar galėtų įstengti, ne kažkiek sugeneruoti pritarimą ar balsus, bet aišku, Andriukaičio Roleko pasirodymas, tai jeigu socialdemokratai visus tuos 8 iš esmės jau 2 kadencijas metus stengiasi na to bibrino atsisakyti, ne, ir praktiškai išstumdami tuos savo senbuvius, dėl ko atsirado socialdemokratų darbo partija, taip. Tai dabar tų veidų susigražinimas senųjų ir pastatymas į sprendimus priimančias pozicijas, tai būtų šioks toks, na, grįžimas į tuos šaukštų ir panašius laikus. Aš galvoju, kur ten Bradauskas, iš kokio? Tai Bradauskas puikiausiai pasiekė rezultatų ir nebūdamas Seime. Prisiminkit, kad jo naktinio matymo žironai, taip. Tai viskai taikikliai, medžioklėje, viskas turkoj. Buvo svajonė, kurią visą gyvenimą kritikavo kas? Konservatoriai. Dabar Bradauskas Seime nėra konservatorių siūlymo atsiranda projektas. Fantastika, bet žiūrėkit, socialdemokratai yra garsus tuo, kad jie sugeba na, susinaikinti aukščiausius reitingus per pusmetį iki rinkimų. Jau tada šito Butkevičiaus atvejs, kada jisai puolės, tai čia galva į liberalizaciją darbo rinkos. Tai darbo kodeksas. Darbo kodeksas ir nusižudė su tuo, ir partija nužudė. Tada ir ilgam. Čia matyti tokia karma yra, nes iš tiesų tai jų nesugebėjimas, tarkim, prasikelti 20 metais, taip. Irgi savarankiškas sprendimas, kur partija pati viduje sukelia netoleranciją, netiems vadinamiems bebrams sukelia skilimą pati. Paskui negana to pradeda uoliai bendradarbiauti su konservatoriais būdama opozicijoje. Bendrus lyderius turi, bendri taip. Veiksmai, tai natūralu, kad 4 metus rinkėjų buvo rodoma, kad socialdemokratai ir konservatoriai yra išvien. Ir natūralu, kad toks rezultatas, na, koks dabar yra, jisai apgailėtinas buvo pasiektas, bet tai pačių klaidų dėka. Dabar panašu, kad ta situacija kartojasi, nes visuomeniai vėlgi lyderio nebuvimas, jisai tikrai yra stiprus ženklas, kad su partija kažkas, nu, nėra labai gerai. O lyderį pasirinkti ir kažką iš esamų padaryti tikrai nėra lengva, nes tarkim taip. Paluckas, kur buvo bandymas mėgintas pripumpuoti, padaryti naują taip. Veidą, tai buvo absoliučiai nepavykęs projektas, kur netgi paaiškinti yra sunku, kodėl. Tai žiūrkių byla tikrai jo politinės ateities neįtakojo kažkokiais būdais, bet matyt, na, tiesiog žmogus na, neturi tos charizmos, kurios tikisi socialdemokratų rinkėjas. Dabar Blinkevičiūtė kaip ir turi tą charizmą, ne, jinai pakeitusi Palucką augina partijos reitingus ir raumenis, bet yra kita problema – meilė Briuseliui. Taip, jinai Briuselį myli labiau negu raudoną rožę. Tai va. Dėja. Dabar grįžtant prie Briuselio. Kaip
kitą savaitę būsantis rinkimai, kaip jie paveiks Tėvynės sąjungos jūsų nuomonės šansus rudenį? Jie kabinasi netgi prie pralaimėjimo, ten kažką tai būrė su skaičiais, va tiek pat mes gavome Seimo rinkimuose praėjusiuose, vadinasi, čia yra sėkminga. O jeigu jie netyčia, iš tikrųjų, prirenka dėl to, kad žmonės neteina, prirenka daug. Nu, kad jie tai išnaudos reklamai, tai tas yra akivaizdu, sakydami, kad mes išlaikėme balsus ar kažkas panašaus, bet ar tai paveiks tos visus nusivylusius rinkėjus, tai aš tikrai labai abejoju. Mm. Dėl to, kad, kaip aš ir minėjau, yra neįmanoma lyginti vienas prie vieno šitų rinkimų su kitais rinkimais, su Seimo rinkimais, nes aktyvumas ne tas pats, akivaizdu, kad čia buvo viskas padaryta, kad susirinktų būtent konservatorių rinkėjas, kuris eina per audrą, sausrą, visas negandas ir trečią savaitgalį iš eilės beveik balsuoti. Tai jie išnaudojo tą administracinį šansą šitai pakreipti rinkimus, bet ar nuo to visi kiti rinkėjai taps laimingesni ir pradės galvoti apie konservatorius geriau, negu kad kasdien apie juos galvoja, matydami mokyklas uždaromas, ar ties beje rugsėjas, ar ne, ir vėl bus praradimai, matydami galų gale tuos pačius mokesčius potencialiai svarstomus ir kas galėtų paneigti greičiausiai ir projektai kažkokie atsirasti, aš labai abejoju, ar būtent Europos parlamento rinkimai kažką nulems Seimo rinkimo atžvilgiu. Mm. Na, tik tai išnaudos priarišį. Tai bet jie išnaudos visokius. Bet kokį, kaip ir išnaudoja dabar Šimonytės buvimą antroji vietoje, kaip tam tikrą pergalį, nors realiai tai mano kaime surinkti 13%, tai jau yra didžiulis pralaimėjimas. Ten jie daugiau surinkdavo visada. Pas mus surinkdavo iš tikrųjų daugiau, yra ten skyrius aktyvistų tokių, tai aš jau sprendžiu vien pagal savo vietovę, kad netgi didelė dalis tų aktyvistų konservatorių, kurie paprastai eidavo, greičiausiai netėjo. Netėjo. Jie strategiškai visą laiką mes gyriam, žiūrėkit, kaip nepaisant iš tikrųjų labai tragiškos padėties, jie vis tiek taip žvaliai susistrategavo viską, padarė tuos Europos parlamento rinkimus atskirai, kad va čia viskas gerai gautųsi. Bet iš principo va šitam pirmam turė, ką besakysi, antram turė, ką besakysi, jau ir jų pačių prieš rinkimus paskelbti, kaip atrodys jų laimėjimas ir kaip atrodys pralaimėjimas. Ir toksai neatsargus atrodė Nausėdos pasakymas apie 75%. Jisai pilnai išsipildė. Net jo štabo vadovas sakė, nu 75 aš nelaukiu. Bet jie kalbėjo, konservatoriai, kalbėjo apie 40% Šimonytei. Ir nesigauna. Va žiūrėkit, šituo atveju, kas turėtų įvykti, kad rudeniui, na, jie nors, nu, kaip, ateitų, jeigu čia yra tas blogiausias atvejus socdemų konservatorių koalicija, kad jie pridėtų tos savo balsus, nes nei socdemai kol kas nerenka tokios absoliučios daugumos, nei kas nors kitas. Rūta, čia Šimonytė antrame turėjo didžiausią galimybę susirinkti balsus. Taip. Čmilytė rinkimuose nedalyvavo. Nedalyvavo. Liberalų sąjūdžio rinkėjai, aš tikrai netikiu, kad jie būtų ėję balsuoti už Nausėdą. Na, tikrai labai abejo. Jie greičiausiai iš viso netėjo. Netėjo, gali būti. Nes premjerė irgi nustoja pasitikėjimas. Pažiūrėkit, ką Gentvilas šneka. Nes ir nuolat pastaruoju metu kritikuoja vyriausybę. Dabar Žalimo rinkėjai, kurių ten tikrai ne pyragai buvo ir jų nebuvo daug, bet panašu, kad ir tų neatėjo. Nes vėlgi balsai, lyginant su pirmoju turu, Šimonytės iš tikrųjų neaugo. Panašu, kad netgi po pirmojo turo neatėjo ir dalis jos pačių rinkėjų, matydami, kad greičiausiai nelabai apsimoka, nes Nausėda vis tiek laimės. Tai šiuo atveju prisiminkim, kad rudenį bus ir Laisvės partija, kuri Vilniuje gauna kažkiek balsų, bus ir liberalų sąjūdis, kuris turi merų ir tikrai atskiruose rajonuose jisai pakankamai neblogai surenka vėlgi savo rinkėjus. Tai aš manau, kad tie rezultatai bus kur kas blogesni, negu dabar Šimonytė sugebėjo surinkti konservatorių partijai balsus.
Bet jinai taip pademonstravo iš viso tokį radikalų leftizmą. Aš ne visus sekiau jų debatus, bet dabar tas video einantis, kurios paklausė. Įsivaikinimas homoseksualioj šeimų įsivaikinimas. Ko netgi Laisvės partija, reikia pripažinti, nedrįsto atnešti į Seimą. Nes jie ne radikaliau negu Laisvės partija. O kodėl nepasiteisino? Kodėl jai kodėl jinai kalbėdama šitą, ką jie netikit? Aš, pavyzdžiui, ją pilnai tikiu. Kad jinai taip ir padarytų. Aš manau, kad jinai taip padarytų, bet matyt, Laisvės partijos rinkėjas yra nusivylęs. Ir nusivylęs ne tik savo partiją, kuriai nepasisekė, bet nusivylęs ir konservatoriais, kurie kalba, atrodytų gražiai premjerės lūpomis. Ane? Bet kada ateina sprendimų priėmimas, tų balsų kaip nėra, taip nėra. Taip. Nes yra krikdemiška dalis, kuri vėlgi man nėra linkusi balsuoti taip liberaliai kaip Šimonytė. Tai greičiausiai tas partijos mėtymasis viešai kalbėjimas Šimonytės lūpomis, o paskui, kada jau balsavimas, tai balsavimas vyksta kokio nors Kasčiūno arba Saudargo kojomis, neteinant ir tų balsų neduodant, tai matyt, kad tas mėtymasis taip iš šalis iš tikrųjų gerokai laisviečių rinkėjus nenuvylė ir jie matyt tiesiog nebeatėjo. Nei vieni, nei kiti neduoda rezultatų. Pasirinko kur nors laisvą buvimą bare. Taip. Kanapių laukia. Kanapių laukia, dabar kaip tik va. Viską galima pavostyti. Žiūrėkit, Šimonytė, jinai čia įvardijo, kad pagrindinis balsavimas, pasirodo, tai buvo nerinkimai, pagrindinis balsavimas vyks Seime, kada jinai turės pasitvirtinti vėl iš naujo kaip premjerė. Kaip jūs prognozuojat, na, taip, susukti veidai Gentvilų, Čmilytė nėra laiminga visiškai, bet kada jie tą takoskirą pabrėš, ar jie drįs, pavyzdžiui, sugriauti Šimonytės vyriausybę ir padaryti ją laikiną premjerę? Na, iš to, kaip kalba laisviečiai, panašu, kad jie pradeda šantažuoti dėl partnerystės temos savo balsais. Taip. Bet iš tikrųjų lems matyti tą balsavimo rezultatą, kiek konservatoriai gebės susimobilizuoti ir kiek opozicija sugebės atostogauti. Nes nepamirškim, kad įgaliojimų grąžinimas įvyks po priesaikos, tai apie Liepos vidurį, tai bus atostogų laikas. Ir natūralu, kad dalis Seimo narių, spėjau, kad valdantiesiams jau dabar uždrausta yra pirkti bilietus ir kur nors išvykti. Bet normaliai dalis Seimo narių, na, su šeimomis perka bilietus, kažkur išvyksta. Ir va tada bus klausimas, kaip sugrįžti, nebalsuoti. Nes Seime užtenka paprastos daugumos kad nuo dalyvavusių Seimo narių. Tai iš esmės opozicijos persvara šiuo metu tikrai nėra didelė, jeigu dar vienas kitas valdantysis netvyksta, tai jinai yra. Bet tokiu atveju, kada greičiausiai išspėjų dalis opozicijos rinksis atostogas, o galbūt dar ir paprašyti tą padarys nebeatvykimą, kas yra labai tikėtina, kad tarkime tų pačių socialdemokratų dėl šventos ramybės dalies nebebus, tai aš manyčiau, kad jinai praeis. Dabar, kad yra tos dramos, yra kritikos rinkiminės, yra laisviečių bandymas pasiderėti dėl partnerystės tą turgų pakelti, tai tas yra akivaizdu. O prezidentas jisai pasieks savo, tai yra išvystę kokį Navicką, kokį Kairį. Tai matysim, Rūta, kaip ten vasarą. Bilotaitė. Kaip ten vasarą seksis ir kas ten bus, aš manau, čia nebelieka spėlioti, tiesiog reikia kantriai mėnesiuką palaukti. Mėnesiuką palaukti ir pamatysim viską. Žiūrėkit, kas darosi su valstybės finansais? Nes jūs pati pasipaviešinot valstybės kontrolės išvadas su tais visokias vėluojančias, taisomas ataskaitas ir vėl ta kaip užkeikta suma 40 milijonų, kurių kažkur tai jie ten tokie plaukiojantis visur pas tokia standartinė suma. Suma 46 milijonai apskritai iš kažkur tai atsirado, iš kažkur tai tantuose visuose. Nes su buhalterija, nors Šimonytė kaip ir buhalterija turėtų, šiek tiek tą buhalteriją pagerėti, iš tikrųjų su buhalterija valstybės finansų
pastaruosius jau galbūt trečius metus situacija nėra gera. Iš valstybės kontrolės nuolat ateina pastabos, kad yra neįmanoma nustatyti lėšų panaudojimą, yra neįmanoma įvertinti visos apskaitos dėl to, kad trūksta tam tikrų duomenų arba duomenys yra nepateikti. Nepamirškim, kad šį kartą vyriausybė nepateikė valstybės pažangos ataskaitos, tai čia valstybės kontrolė įvertinti. Ir valstybės kontrolė iš viso tos ataskaitos įvertinti negalėjo, nors turėjo būti ir pati ataskaita laiku ir valstybės kontrolės išvada dėl jos. Tai čia aišku gali juokauti, gal valstybė nepadarė jokios pažangos prieš Šimonytės ir tada ataskaitos nėra. Bet iš tikrųjų toks dokumentų tvarkymas rodo, kad matyti yra kas slėpti. Aha, bet tai tokia, bet pasiekmių jokių nėra, jeigu jinai nepateikė, va čia jinai... Pasiekmė, žinot, bus spalio mėnesį, 12 dienos. Taip. Dar vienas, o toksai, kaip jūs vertinat, kas čia įvyko, kad staiga žiniasklaida atrado Tėvynės sąjungos pensininkų motinos, Monikos Navickienės vyro, ten tuos prieš dviejus metus padarytus kontraktus, kurie yra pratesti iki šių metų pabaigos, lupant tris kailius nuo valdžios, ten tiesiog, jeigu kas nematė. Kito karpų patys siūlo privačiam verslui, tarkime, beveik dvigubai pigiau. Už dvigubai, iš esmės, pigesnė. Pigesnė kaina, jo. Aš šiandien specialiai apžiūrėjau tas visos sutartis ir taip, nu taip, taip yra. O kas atsitiko, kodėl čia staiga žiniasklaida prisiminė senus griekus, nes nu, pavyzdžiui, kai mes viešinom visiškai skandalingą dalyką, kad kai ponas Dargis tam pačiam vyrui stato verslo centrą, jo beveik bankrutavusiai įmoniai, tai nieko tai nejaudina apskritai kadencijos viduryje. Bet tai čia kaip Vaitoje... Konservatoriai, žinokit, Rūta aiškina antikorupcijos komisijoje, šiandien visą dieną vyksta susirašinėjimas, apie tai, kad čia nieko tokio blogo nėra, čia visi paaiškinimai yra pateikti, kai pagrindinė sutartis pasirašyta, vyras dar nedirbo, tik tai pratesimo metu dirbo, tai konservatoriai, žinokite, gina kaip ir visą laiką ir nemato jokios problemos ir matyt, kad antikorupcijos komisija eilinį kartą tirs kokį nors merą Matijošaitį. Ne, tai čia būtinai. Bet tikrai ne konservatorius ir ne Navickienė. Ir jie gali, jau jiems užtenka balsų numuilinti. Tai jiems užtenka, jie turi vieną ten balsą persvarą ir tada gali susibalsuoti. Jo, kaip čia neprisiminsiu jų visų kitų atvejų, kada kažkaip tai, nu, jiems kaip nuo žasies vanduo visi šitie dalykai, tie visi korupciniai ir net... Na, čia jie yra netyriamieji, žinot, jie tik taip patys gali tirti. jie tik taip patys, jo. Dar viena tokia kontorėlė paskelbė savo ataskaitą, nu, beveik kaip Brežnevo laikais LRT pasiskelbė, kad jinai 75% gyventojais pasitikė, 87% mano, kad dirba profesionaliai. Nu, Lukašenka turėtų griaušti nagus ir vienu žodžiu ir pergyventi labai stipriai, todėl, kad LRT ir Garbačiauskaitė, nu, pralenkė visais visom pozicijom. Etikos kontrolierė pabėgo iš darbo po to, kai pralaimėjo Savukyną. Taip, tai pabėgo jinai. Tiek Savukynas ten yra neminimas, yra pasakojama, kokios aukštos kokybės žurnalistika. Nepaisant to, kad va, tas mūsų tas žiniasklaidos laisvės indeksas krito smarkiai per būtent konservatorių valdymo laikus. Kaip čia, jie giriasi visais tokiais kontroversiškais projektais, jie giriasi visokiais mylimiausia, geriausia, žiūrimiausia ir taip toliau, kas yra šiaip jau... Ne visai tiesa. Ne visai tiesa. Ypač žiūrint į bendruosius reitingus, kada kaip institucija žiniasklaida jinai renka labai mažai. Ir už tokius pinigus būtų antrai televizijai. Ir už tokius atlyginimus. Ir už tokius atlyginimus. Ir dar tokį augimą per metus, kur jūs rasit, kaip Monikos Garbačiauskaitės Budrienės atlyginimo augimas per metus, yra per 20 tūkstančių eurų. Tai žmogus gerovės valstybę pasiekė. Savo o jūs asmeninį. Bet jinai du kartus, pasirodo, verta pasėdėti. Du kartus, va taip tokią gėdą paturėti. Dviejose rinkimuose būti neišrinktai. Čia kad matyt, finale kompensacija pasiskirti tą savo atlyginimą. Bet jeigu rimtai kalbėt apie šitą žiniasklaidą, jūs įsivaizduojat, nu, tarkime, nu, pasikeičia valdžia ir pasikeičia į gerą. Ar
tavo tokia, nu, nekritiškos arba valdžią aptarnaujančios žiniasklaidos situacija turėtų keistis, nu, tai išvaduoti juos kažkaip Monika tai iš to. Monika dabar kalasi kuoliukus, kad pasikeitus valdžiai ar pasikeitus tarybai, nes tarybos sutartis pasikeitė, jos negalėtų pašalinti nepasitikėjimo būdu. Nes Seime LRT įstatymo pataisos labai aiškiai sako, kad direktorė dėl nepasitikėjimo bus galima nušalinti tik tuo met, kai nušalinimo pagrindas yra labai svarbus visai visuomeniai. Tai vadinasi, kiekvieno atveju bus teismai, ne, ir bus įrodinėjimas, arba tarkim laidų žinomumas, ar objektyvumas svarbu visuomenė ir kiti dalykai. Tai dar kalasi tokį kuoliuką, kad LRT taryba netyčia praregėjusi pasikeitus nariams, na, vieną dieną nenušalintų. Tai žmogus, nu, tikrai tokios pataisos įdėtos. Tokios pataisos yra ir praėjusios jau berods svarstymo stadija. Tai... Čia jau zapaitistume. Tai taip. Bet tai žiūrėkit, na, šiaip jau LRT neobjektyvumą, na, paprastas kiekybinis tyrimas gali parodyti, kaip yra vienos temos liečiamos, kitos ne, kaip yra, kokie svečiai yra kviečiami, kas nekviečiamas, kiek ten tos opozicijos, tą šališkumą galima įrodyti. Šališkumas yra viena iš tų kertinių įstatymų. Ir žmonės mato ir pagrindinė kritika, kur be būtų ar socialiniuose tinkluose, ar susitikimuose, tai yra būtent LRT negebėjimas atspindėti tikrai visas nuomonės. Ne, ir bet tai tas yra įrodoma, bet aišku, jie čia grius su tokiais resursais, be abejo, čia galima. Nu, su tokiais resursais daug... būtų galima kelias televizijas turėti. Ne, tikrai, ir neturėti pirmos vietos pagal žiūrimumą, nepaisant to, tai yra iš tikrųjų gėda. Ir ta, kuri turi, ta jau pirmoji TV3, aš taip įsivaizduoju, tai biudžetas aplengia biudžetais kartais taip. Mažesnis, iš tikrųjų. Va, žiūrėkit, dar vienas su žiniasklaida susijęs dalykas. Medijų remimo fondas toks atsiranda, nuostabusis, kuris ten kultūros barus uždaro ir taip toliau, nespėja įsisukti. Kai bet reikia pinigus sutaupyti paskui taip. Giminaičiams, artimiesiams taip. Ir padėjėjams. Taip, nes ten yra tas skandalingas dalykas, kad Petro Auštrevičiaus patarėjas gauna 9000 eurų stipendijos tiriamajai žurnalistikai. Ir apie ką ta tiriamoji žurnalistika? Matyti apie oponentus, nes ką tyrinės Seimo nario padėjėjas, tai ne Seimo nario, Europos parlamento nario padėjėjas, kuris yra politiškai priklausomas. Tai jeigu jisai patyrinės patį Auštrevičių ar liberalų sąjūdį ar konservatorius, tai aš manau, kad darbo vieta užsidarys kitą dieną, nes neteks politinio pasitikėjimo. Ne, tai čia viskas taip, bet žinokit, Agnė, yra daug blogiau. Aš net po to pradėjau ieškoti, kas yra tas naujasis direktorius, ten kažkoks tai Ruslanas ir Žikevičius, kuris visokiose ten tokiose vietose dirbo. Kažkokiu tai ekspertu, kažkur taip ekspertavo, kažkur tai dar kažką tai paveikė. Tyrimas, kuriam 9000 išrašė Rytis Masiulionis, gavo, yra, jisai sako taip, džiaugiuosi, kad mano sumanymas įgyvendinti tyrimą apie meno kūrėjus temą galvojau nebekurti, štaip kaip ir kodėl aš nemečiau, buvo įvertintas teigiamai. Čia yra pornografija. Žurnalistiniai tyrimai paprastai yra korupcija, tai yra susiję su valdžia, tai yra kažkokie, tai nežinau, nusikalstamo pasaulio, dar kita, kažkas tai... Tai žiūrėsim, gal Juozapaičio muzika ištirs ar dar kažkas. Bet taigi čia yra... Aš čia ironizuoju, bet tai iš tikrųjų... Tai ką paskyrė fondo direktorium, jeigu jisai šitaip neatskiria tiriamosios žurnalistikos nuo netiriamosios. Nu, ten bet visi... Man kas keiščiausia šito istorija. Aš tikėjausi, kad tiriamosios žurnalistikos žurnalistai reaguos. Nes, nu, tavo paties įdirbi, tas tikrai labai diskredituoja, kad Seimo, na, tai yra Europos parlamento nario padėjėjas, politiškai angažuotas, laimi tyrimus. Nu, iš karto kyla klausimas, kaip yra tada su tiriamąja žurnalistika, jeigu mes sakome, kad parlamento nario padėjėjas jie gali atlikti.
Tai čia diskredituojama yra visa tyriamoji žurnalistika. Aš tikėjausi, kad išeis LRT, išeis Davidonytė, sakys, kas čia įvyko, ne, visi tyli, viskas yra gerai. Visi gavo pinigėlių. Ir Davidonytė, ir Pancerovas, nu, po tokio, davė tokį pagrindą, nu, iš principo jie, iš principo pat pritarė, kad taip yra, kad čia yra norma. Nu, panašu, kad norma, taip. Ir čia yra tie grandai dabartiniai, ten, nu, kaip Bakas sako, nu, iki Davidonytės ir Pancerovo tyriamosios žurnalistikos nebuvo Lietuvoje. Na, čia panašu, kad atsirado žmogus, kuris tą kartelę nuleis ypatingai žemai, Ruslanas ir Žikevičius. Jisai Gintaras Songaila pakeitė šitoje vietoje, tai Gintaras Songaila bent jau pafinansuodavo tos tokius kultūrinius leinius, prie jo bent jau kultūros barai gyvavo. O dabar čia. Ir čia yra tyrimas, kuris tarp kitko literatūrmenį bus. Bet matot, matyt visą reformą, aš tai pradedu galvoti, nes medijų rėmimo fondas, jisai reformas pasiekmėje atsirado. Tai matyt, man tikrai ir seniau buvo įtarimas, kad vis dėlto ta reforma vyko iš dalies norint pašalinti Songailą. Ir nesugalvojant, ką padaryti, o dabar kada yra pašalintas vienas žmogus. Na, natūralu, aš manau irgi kažkieno klasiokas, kursiokas, žinom, tą visą laisviečių ir liberalų įdarbinimo tradiciją buvo pasirinktas, aš taip spėčiau už to viso vaizdo. Ir dabar natūralu, kad yra tam tikras atidirbinėjimas partijoms, kurios, na, sudarė galimybes dirbti tokioje vietoje. Jo, bet tai sakykite, žiūrėkit, Pancerovas su Davidonytė ten irgi po 8-9 tūkstančius nurovė, tai matyt, dėl to tyli. Gavai, žinai? Nu, kodėl tyli? Kodėl tyli, kaip ten barsukas būdavo, toksai filmukas? Nes o tyli, tai jau riešutukai ten iškris, pradėsi kalbėti riešutukai, pradės skristi ir bus negražu. Bet žiūrėkit, padarė žmonės tokį va tyrimą, net Seimas tyrė. Ir ką, šiandien balsavot? Nebalsavot. Nebalsavom. Buvo gi įtrauktas. Dabar čia kaip su tam vėsiste, kad te, žinokit, prasidėjo tampimasis. Kas išėmė iš dienotvarkės Bako komisijos? Taip pat konservatoriai, aš kaip suprantu, išėmė pasiskaičiavę balsus, kad jų nėra, nes 7 ministrai ir Seimo nariai yra komandiruotėse, nu ir viskas. Ir viskas. Ir aš bijau, kad tas bakas tikisi prastumti šitą reikalą. Tai matyt, greičiausiai skaičiuos, kada, nes nereikia 71 balso, tai greičiausiai skaičiuos, kol vėl kas nors į Adamkienės laidotuvės ar kur nors išeis. Nu, partnerystė taip ir buvo prastumta per antrąją stadiją, kada buvo apgauti Seimo nariai ir išėjo į Adamkienės laidotuvės, galvodami, kad jos nebus. Tai čia lygiai taip pat matyt, bus sulauktas tas momentas, ir bus bandoma ten dviesiuose katę kažkaip, nu, bent iš dalies iškamšą paversti ir animuoti. Tai čia aš taip spėjau, yra derybinis momentas su prezidentūra, kad kiek ten tų jau ministrų galima iškrapštyti. Gali būti ir grinai toks skaičiavimas, nu, vis tiek reikia darbą pabaigti, nes, nu, dabar darbo nepabaigsi, tai bus akivaizdu, visi sakys, kad tu tik dėl rinkimų darėjai, nes, nu, po rinkimų nieko nepadarai, ne. Tai matyt, norisi po rinkimų, kad rezultatas būtų, o rezultato, nu, negali užsitikrinti, kol neturi visų sąlyje. Tai va toks to katino tampimas ir vyksta. O kodėl jie šito nedarė prieš antrą turą? Čiagi būtų šiek tiek, bent jau kokį 1% būtų gal nukrapštę nuo to. Nu, gal išsigando tiesiog, kad bus pernelyg akivaizdu, kad buvo rinkiminis šau, nes, nu, kad taip sutaptų, kad rinkimų turo ketvirtadienį, praktiškai likus porai dienų iki netgi reklamos draudimo. Iš esmėsgi tą savaitę yra draudžiama ir kompromituojančią informaciją skelbti, kad žmogus, na, nespės atsakyti. Tai Seimo toks žingsnis, matyt, būtų jau tikrai didelis akibrokštas ir klausimas, ar, na, nebūtų padėjęs Nausėdai, tai greičiausiai buvo paskaičiuota ir... Gali būti atvirkščias atvirkščiai. Taip, šiuo atveju būtų tik patvirtinimas žmonių akise, ką opozicijas šnekėjo visą laiką, kad tai yra rinkiminio šou dalis. Aha. Bet tai dabar kažkada tai vėl tai matyt, kažkada bandys renimuoti. Nes, pavyzdžiui, koks nors to, kai kas net traktuoja, tokį labai juokingas buvo Tapino reakcija iš Šimonytės pralaimėjimą. Buvo tyla prieš, tyla po, o kai Sinkevičius.
O, tai va čia tau. Bet žiūrėkit, ir Gabrieliaus taip nebuvo rinkimų naktį labai taip daug besidžiaugiančio visose eteriuose. Nebuvo, visai nebuvo iš tikrųjų. Nes dabar tai kurpė paskui džiaugimosi planą matyti. Taip, jisai dabar labai apsidžiaugė, rado kampą. Nu kągi, žinokite, vasarinės naujienos išseko, bet yra vienas kertinis klausimas. Ar Agnė Širinskienė matysime tuose rudeninėse Seimo rinkimuose? Matysim, neapsisprendžiau dar. Neapsisprendėte? Ne. Jūs kaip koks vėgėlė. Užkrečiama greičiaus. Nu, va, nu tai žiūrėsim. Lauksim, vadinasi, ką? Mes tai ką? Mes kantrus, mes palauksim. Gerbiami žiūrovai, pasidalinkite mūsų laidą, palikite komentarų, pakomentuokite, kaip jums atrodo, nes pagrindinė intriga išlieka. Jeigu socialdemokratai tokie visai apdovanoti laimėjusio Nausėdos tokia dėmesio jums ir tokia kiaulystė pakiš ir bus liks be premjero. Nes ta vat, lyderystės krizė, jinai... Bet Šakalienės, aš manau, noras visą laiką bus. Aš Šakalienė, man atrodo, šampaną jau maudosi šampanė. Kai tik tai Blinkevičiūtė išeina ir papasakoja, pakelia lentelę, kad nesakys mandatą. Va, tai pasidalinkite, pakomentuokite ir dalyvaukite mūsų balsavimuose ir sakykite savo nuomonę. Politikai tai labai stebi ir žiūri, kaip jūs prognozuojate, nes iš tikrųjų, kaip besijuoksi iš tos Blinkevičiūtės, bet jeigu jinai šitą kiaulystę padarys tokią asmeninę, dėl savo tiesiog asmeninio kažkokio tai arba partijos naudos, nes nu, ką gali žinot, kas su jie bus po 5 metų ir kiek jinai turės tada energijos ir noro dalyvauti politikai. Visą laiką loterija, jinai nėra pati jauniausia iš ten tų visų lyderių. Tai vat būtų, kaip ir būtų iš tikrųjų keista. Tai balsuokite tuose visuose mūsų balsavimuose, komentuokite, o aš juos viską paskelbsime eteriuose ir jūsų nuomonė bus išgirsta. Ir ačiū kad tiems, kurie prisijungė į kanalą mūsų, vėl jūsų naudai dar daugiau visokių video atidėta tik tai jums. Va, ir ačiū, kad remiate, nes niekas kitas, tik tai žiūrovai išlaiko OPTV. Čia mes esam tokie unikalūs. Todėl, kad taip suprantam žurnalistiką. Ačiū, kad žiūrėjote. Ate. Gerą vakarą.